nuoširdžiai džiaugiuosi, kad mūsų darbas, tas darbas renkant po kruopelytę senosios Pilaitės istoriją, pagaliau išvydo dienos šviesą, tai yra pirmas publikavimas tos medžiagos, tai yra 16-18 amžius, čia jau atskleistė senosios Pilaitės daug aiškiau, negu buvo prieš tai panašaus formato literatūroje. Anksčiau buvo tik tai legendiniai Viršilos ir neaiškus pilies griuvėsiai ant kalno. Dabargi jūs patys pasiskaitysit, kad viskas labai išaiškėjo ir čia mes vietoj legendinių, bet tuo pačiu ir niekam nežinomų Viršilų, mes turim astikus. Aišku, kažkaip archeologas, profesionalas, galiu pasakyti juokais, kad knyga visgi yra turistinio pobūdžio, tai neapsieita be Pilaitės senųjų šaknų romantizavimo, tai yra Visvaldės ten pilista, jinai yra tokia plaukiojanti, jie gali pasiimti ne tik Pilaitė, bet ir Žemaitijos kuris nors miestelis. Lengvai, todėl kad šis seniausia Pilaitės istorija nėra dar mūsų archeologų tiek tyrinėta, kad galėtumėm įnešti aiškumą. Dabargi aš pavydžiu tokio produktyvumo autoriui, kad 15-ais, kaip jis pats sako, metais vasarą, o ne nuo sausio pirmos dienos susidomėjęs temą, sugebėtų jau pateikti skaitytojui tokią išsamę praktiškai visus Vilniaus priemiesčius reprezentuojančią knygą, tai tik baltai pavydžiu pačiam. Na ir galiu, aišku, nusišypsot, kad čia, matyt, mums archeologams palikai dar Pilaitės, visgi tą seną istoriją Pilaitės perrašyti. Čia yra labai praktiška priežastis. Vienas žmogus irgi klausė, kodėl du paskutiniai lapai tušti. Tiesiog spaustuvėms reikia, kad dalintųsi lapų skaičius iš 4. Bet pigiau gaunasi. Bet galima ir taip panaudoti. Be knygų pristatymų čia, senojoje Pilaitėje, jūs galite susipažinti su ne tik garbinga Pilaitės praeitimi, bet ir šiandieną. Šiandieną jinai yra kaip ir tos